Klubo nariai, Kauno oro klubo svečiai, veteranai, visi, kas prijaučiat Kauno oro klubui. Šiandien tokią dieną susirinkom Pusiūnuose prie senojo, pačio seniausio Pusiūnuose angaro, kuriame nuo 1971 metų įsikūrė Kauno pilotažininkai, Kauno akrobatinio skraidimo lakūnai. Ir turbūt daugeliui ta vieta yra miela, tai kad čia prasidėjo pirmieji žingsniai jūsų, jūs pradėjote čia lipti į lėktuvus ir ruošti skraidimam. Klubo pačioje pradžioje turbūt mūsų rėmėjų, mūsų entuziasto Vlado Drupo, Aleksandro Jonušo dėka, ne tik tai buvo atsirado šitas angaras, bet atsirado šitas puikus priestatas 3 aukštų, kuris buvo eilę metų mūsų buvo namai ir mūsų ir iš, būtent iš jo pastato, iš visos mūsų energijos persidavė lėktuvus ir kiekvieną kruopelį, kiekvieną dalelytį mūsų buvo atiduota padangiai ir buvo atiduota akrobatiniam skraidimui. Ir dabar čia tokią dieną susirinkę švenčiam 40 metų, tai yra didžiulis laiko tarpas turbūt ir daugeliui yra priimtina tai, kad būtent iš čia, būtent šiame aerodrome atiduotos pačios gražiausios dienos, atiduoti patys gražiausi metai. Nu ir žinoma, labai gaila tai, kad mes stovim šitoje ažalų giraitėje, jau galima vadinti tos ažalų eilutės, kurios primena mūsų draugus, mūsų kolegas, mūsų mokytojus, mūsų instruktorius, kuriem nebuvo lemta kartu su mumis dabar pasimatyti švenčiant 40-metį aro klubo, bet mes pasimatom ir norim tai, kad jų atminimas būtų visą laiką mūsų širdyse, kad mes galėtumėm dažnai prisiminti, ne vien tik kapinėse, bet atvažiavę į mūsų oro klubą, pamatyti, aplankyti juos. O tai, kas buvo sukurta per 40 metų, prisiminti, kas tai buvo per 40 metų, mums už nugaros yra toksai kauburėlis, kuriame norime suformuoti, kaip Algimantas, kaip direktorius Algimantas sakė, kad norim iš kiekvienas į savo tėviškės, į savo gimtos vietos, atvežėm po savo akmenėlį. Taip, kiekvienas vežėm savo akmenėlį, kiekvienas. Ir mūsų tai, sakykime, bendra akmenėlio piramidė, jeigu primena, kad tai yra Kauno oro klubai 40 metų, ir turbūt, kad jisai ir ateity primintum, turėtum vietą, kur susirinkti, šventim 50 metų, ar dar kitus jubiliejus. Algimantas, gal ten žodžiu dar tada? Jeigu... Įsimenant tuos laikus, kada aš atėjau į Kauno oro klubą, tai buvo 84 metai, tai žinoma, čia ūžė ir tas bendrabutis, ir visa šita bazė, ir Pusiūnų aerodrome mes buvome gana ryškus, pastebimi, kaip pilotažininkai, kadangi anksti skraidėm. Apskritai, idėja šitos žalių giraitės yra Eugenijaus Raubicko ir aišku savaime, kad mūsų draugų žūtis išsibarstė po visą Lietuvėlės teritoriją ir kitose vietose ne visą laiką pavyksta mums aplankyti tas žuvimo vietas, o čia padaryti simbolinį tokį ažalų giraitę su prisimenant visus mūsų draugus, kurie buvo kartu, kurie siekė to sporto aukštumų, kuris būtų sudėtas iš akmenų, kiekvieno mūsų nešioto, turėto ir padėto. Taip kad kiekvienas iš mūsų galėsim paimti po akmenį ir sudėti simbolinį aukurą, kuris vėliau bus tvirtintas ir aiškiai bus funkcionalus, galima bus derinti ten dirbti.